Tomas Lekūnas kovo mėnesį jungė aukštesnę pavarą ir tapo tikru Pasvalio komandos lyderiu. Kaip ant sparnų žaidęs polėjas fiksavo įspūdingą statistiką, o rungtynėse su Šiaulių komandai pelnė net 31 tašką ir surinko 37 naudingumo balus. Per 5 kovo mėnesį sužaistas rungtynes Pasvalio komandos polėjas vidutiniškai rinko po beveik 20 taškų, atkovojo po daugiau nei 7 kamuolius, atliko po beveik 3 rezultatyvius perdavimus ir fiksavo 23 naudingumo balų vidurkį. Tokiu žaidimu Tomas Lekūnas užsidirbo naudingiausio kovo mėnesio BCFLKL krepšininko titulą.